Sveiki, šiandien mes gaminsime Miami bandeles, kurios yra labai pigios ir jas labai lengva pagaminti. Jos tinka tiek pusryčiam, tiek pietum, tiek vakarieniai, taip pat kai ateina svečiai ar iškalose kaip užkandis. Bandelė mums prireiks 4 kiaušinių, 500 ml pieno, 500 ml miltų ir žipsnelio druskos. Tešlą parašėme tupervarį Easy Speed inde, uždėme dangtelį, kad dantukai būtų rankinoje ir šiek tiek paplakame. Paplakam 4 kiaušinius ir dabar pilame pieną, kuris turi 40 laipsnių temperatūros. Įdedam 500 ml miltų. Žiupsnelį druskos ir vėl viską suplakame. Tešla turi atrodyti maždaug kaip lietinių blynų. Ir dabar mums reikia supilstyti į formeles. Tešlą reikia supilstyti dabar į tupervarę silikoninę formą, taip, kad liktų 1 cm iki viršaus. Tai tešla jau yra paruošta. Ant viršaus galima uždėti sūrą arba žolelių, arba į tešlą įmaišyti cukraus, tada jos bus saldžios. O dabar jas kepame 40 minučių 180 laipsnių temperatūroje. Pažiūrėkite, kaip šiandien kepa mūsų bandelės. Kol kepa mūsų majabio bandelės, mes pasigaminsime užtepėlę. Jei prireiks avinžirnių, konservuoto tuno aliejų, česnakų, druskos, pipirų, kumino, aliejus ir šiek tiek balsamiko. O jeigu dar norite, įdėkite medaus. Ir visą tai mes gaminsime tupervarę ekstra šefe inde. Pirmiausia, atidarome avinžirnius, tupervarę skardinio atidarytuvu, jo kojas pastatome taip ir uždedame ant skardinės. Prispaudžiame ir pažiūrime ar laikas. Tada pradedame sukti ir kai manome, kad jau apsisuko visas ratas, išgirsime tokį klinkt, tada išimame, tada užkabiname atidarytuvo snapelį priekį, užspaudžiame ir atidarome. Kraštai yra neaštrus. Tokią skardinę galite duoti vaikam, todėl kad kraštai yra neaštrus arba vyram varžtukam į garažą. Avinžirnius suberiame į ekstra šefą. Taipogi neišpilkite avinžirnių skysčius, todėl kad iš jo galima pasigaminti morengus lygiai taip pat kaip iš kiaušinių, arba reguliuoti avinžirnių užtepėlės konsistenciją. Uždengiame dangčiu ir sutriname. Sudedame tuną su visu aliejumi. Jeigu skardinę atidarite su tupervarė atidarytuvu, drąsiai galite išvalyti su mentele, todėl kad kraštai yra neaštrūs ir mentelė nesusibraižys. Uždarome ir dar kartą pasmulkiname. Dabar spaudžiame česnaką su tupervarė česnakų spaustuku. Galime įdėti 2 česnakus. Uždarome ir įspaudžiame. Nu, krapštame su peiliu. Sudedame druską, pipirų ir kumino. Kokius gerus 5-4 šaukštus aliejaus. Truputį balzamiko. Ir jeigu norit, medaus. Dabar uždedame dangtį ir dar kartą sumaišome. Jeigu matote, kad avinžirnių užtepėlė yra per tiršta, galite pilti dar aliejus arba avinžirnių skysčių. Štai mūsų majabių bandelės ir iškepusios. Skanaus!